Šiandien jums padarėm specialų įrašą, kurio metu norėtumėm pakalbėti apie svarbiausius dalykus gyvenime. Tai būtų turbūt visiems svarbiausi dalykai. Tai pinigai, darbas, šeima, laisvalaikis, pramogos, kažkas hobi. Bet kam mes skiriam visą dieną, jeigu patys pagalvosite, kad visą dieną mes skiriam iš tikrųjų tai darbui ir pinigams uždirbti visą laiką, visą savo laiką. Iš tikrųjų, kiek mes bedirbtumėm ir kiek uždirbtumėm pinigų ir visą laiką būna mums per mažai. Ir taip, aišku, dėl ko tų pinigų visą laiką būna mažai, tai būtent dėl to, kad neturim tikslaus tikslo, kiek mums tų pinigų reikia iš tikrųjų. Netgi gal ir nelabai žinom, iš kur dar jų galima būtų gauti. Nes jeigu dirbam dėl pinigų, tai įdomu, kažkiek parduodame savo tą darbo valandą. Vienu žodžiu, jeigu mes per mėnesį uždirbam 1500 litų, tai atrodo, reiškia mes savo darbo valandą vieną parduodam už 9 litus 37 centus 50 nuošimčių, iš tikrųjų, taip ir yra. Tai nereiškia, kad tai blogai. O reiškia, kad mes kiek savo valandą vertinam ir mes savo suvertinam 9 litus 37 centais per valandą. Todėl mes ir uždirbam 1500 litų per mėnesį. O kaip uždirbti daugiau tų pinigų? Ir jeigu dirbam po 8 valandas, ne, ten po 8 po 10 valandų, tų pinigų daugiau uždirbti. Arba susirastant tą darbą, arba įtvokti naktim, nu, kaip daugiau uždirbti pinigų. Kokias dar išeitės žinot? A mes važinam išeitį, kaip galim daugiau pinigų uždirbti, netgi mažiau dirbant ir daugiau laiko skiriant šeimai savo. Vat, ką labiau nori, ar būti su šeima? Ar darbė sėdėti? Tepaluotų rankų. Va? O jeigu jūs pas mus kreiptumėtės, mes jums pasakytumėm, kaip tai padaryti. Bet ne, jūs nenorit, jūs norit toliau dirbti, laiką visą savo gaišti. Darbe, eitant kilimėlį pas vadovus. Ar daugiau laiko norit namie praleisti šeimą? A? Tai vat, jeigu norit daugiau laiko su šeimą praleisti, tai mes galime kažką pastrateguoti. Ar matot šeimą buvo? Va, šeima. Čia ne šeimos narys. Tai jeigu norit daugiau laiko skirti savo šeimą ir praleisti tas valandas nedarbę kažkur ten, o namie. Tai mes galėjom su jumis ir susitikti ir jau padėti. Nereikės galvoti apie pinigus. Jeigu galvosit apie pinigus, jų niekada ir nebus tiek, kiek reikia. Bet jeigu galvosit šeimą apie vaikus, tai vaikų bus pilna.